Filmuojame filmus prie žalio ekrano ir paskui dar atrodo premjerė iškarpom žalią spalvą. Štai čia 503 kabinetas, kuriame yra didžioji dalis kompiuterių yra pagaminti firmos Apple ir juose veikia macOS 10 sistema. O kitose yra Linux Ubuntu. Jie pasenusi versija. Kadangi žmonės turbūt jau darbą padarė, jie jau žaidžia. Žmonės dar žaidžia. Tik dėja, žmonės nesupranta, kad reikia rašyti lietuviškai, nes tingi įsijungti lietuvišką klaviatūrą ir rašo šią klaviatūrą. O tu kalbis, tai jau geriau rašyti. Moderatorius taip pat naudojasi kompiuteriu ir naudoja Linux Ubuntu. Pažanga. Nešo kėdės, matyti jau savo darbą atidirbę. Prie klasėje numeris 501, taip pat nemažai yra Apple kompiuterių, bet ši čia dar vis dar vyksta darbas. Žmonės montuoja programą Adobe Premiere Pro savo filmus. Bei žaidžia su Linuxais. Naršo Firefox'u. Kur tu Firefox'u man tušti? Žmonės susikaupę dirba su Apple kompiuteriais ir montuoja savo vaizdo įrašus iš laiptinės. Šio universiteto informatikos fakulteto laiptinės. Žmonė patinka... Šiaip jis visai patogus. Aš labai noriu tos pelės Magic Mouse. Reikės man kada ją nusipirkti. Ji belaidė, negi palaiko daugiau jutiminį paviršių ir įmantri. Žmonėm Linuxai nepatinka, dėl to kažkodėl didžioji dalis kompiuterių su jais išjungti. O šitie patobulintos darbo vietos su monitoriu paverstu į šoną. Čia žmonės dirba su Blender ir montuoja. Žmonės seniau žiūrėjo Maps LT, o dabar, naudodamės Internet Explorer našyklę, skaito Aruodas LT. Montuotojų gretos pilgos, ekrane darbas toliau vyksta. Vienas žmogus filmuoja ir du filmuoja. Be to, dėja, jiem nepatinka, kad kas nors juos žiūri. Tai neblogas kompiuteris. Mane šią sunkiai dirba. Klausosi visokių garsų, matyt juos tyria. Bet keista, kodėl prie Asus tokio didelio kompiuterio pridėta mažiukė EE klaviatūra. Konvertuoja vaizdo įrašus. Brojo kodo naršyklė Firefox. Darbas vyksta toliau. Dabar montuoja. Perkeliami filmai į Adobe Premiere Pro programą. Keliauja. Tos mums vyksta šioje 101 auditorijoje. O mes... Mes įeiname per šias duris, kurios lankiojasi pačios. Turime eiti valgyti į valgyklą. Kuriuo nors iš šių liftų. Į 5. arba 4. aukštus. Tai čia dar turime mažą muziejų. Su senaisiais kompiuteriais. Intel Pentium procesoriais. Senoviškis kompiuteris, kaip IBM Portable Computer. Senoviškis telefonais.
klaviatūrom. Netgi senaisiais Apple kompiuteriais. Bet ir naujosiem Apple Mighty Mouse pelėm. Čia dar vienas kabinetas su kompiuteriais. Ir žmonės čia montuoja. Adobe Premiere. Autodesk Max. Toks nors darbas.